Šiandien Žalgiris TV laidoje interviu su Tomu Delininkaičiu apie jo 2010 metus, apie Mursiją, Salonikus, Stambulą ir Kauną. Na, kaip minėjau anksčiau, papuoliau ne į tą komandą. Paprasčiausiai treniravomės labai daug, buvo ir kažkokių tokių problemų piniginių atžvilgių, negavau labai daug žaisti, komanda buvo paskutiniai vietoj, taip kad viskas tas susidėjo į vieną ir tas sezonas Ispanijoje tikrai nebuvo mano pats geriausias. Sakyčiau, gal netgi ir blogiausias per visą tą laiką, kiek žaidžiu krepšinį. Plačiau apie Salonikus ir Paoką. Kaip ten patekai ir kaip ten pavyko įsilieti jau suformuotą komandą? Na, aš toks žaidėjas, kad man prisitaikyti labai daug laiko nereikia. O patekau, tai patekau su Ispanais abipusiu sutarimu nutraukiam kontraktą ir pravažiau į Klaipėdą, pradėjau treniruotis asmeniškai, nes jau galvojau, nes tiek buvau labai psichologiškai, tiek fiziškai pavargęs ir maniau, kad jau tą sezoną tikrai nebežaisiu daugiau krepšinio, bet kai paskelbė treneris Kenzūra kandidatų sąrašą į rinktinę, tai susimašiau, kad ilgas toks būtų buvęs ilgas laiko tarpas tarp paskutinių oficialių varžybų, kai žaidžiau Ispanijoje ir iki pirmos rinktinės stovyklos būtų buvo apie 4 mėnesiai, gal šiek tiek daugiau, tai nusprendžiau, kad norėčiau dar išvažiuoti kažkur tai bent mėnesį ar 2 pažaisti, tai agentas surado komandą Graikijoje, tai teko pasinaudoti to šansu. Buvo minčių po sezono likti ten? Be abejo buvo, nes iš tikrųjų komanda žaidė gerai, geri žaidėjai, geri treneriai buvo, geras miestas, taip pat oras, aišku, norėjosi sugrįžti, bet dėl tam tikrų dalykų, kurių nenorėčiau skelbti, nepavyko susitarti, taip kad šiuo metu esu Žalgiry ir turbūt esu dvigubai laimingesnis, nei būčiau buvęs tenai. Vėliau prasidėjo rinktinės reikalai, esi buvęs tarp atstumtųjų, esi vykęs su rinktine. Kaip šiemet laukiai trenerio sprendimo? Na, laukiu kaip ir ankstesnius metus, kaip ir ankstesnės vasaras, visų pirma, laukiu žinios, ar būsiu aš tarp tų kandidatų. Visų pirma, kai sužinai, kad esi tarp tų kandidatų, na, tada prasideda atvažiavęs į stovyklą, prasideda darbas ir kova dėl to 12-ko vadinamojo, kurie pateks, kurie ne. Taip kad nepastaptys ir dėl šių metų vasaros, taip kad laukiu, kas bus tarp kandidatų, tikiuosi, būsiu ten ir aš. O ar važiuoti, ar nevažiuoti, net nekyla klausimų. Tai be abejo, kad jei tik tai būsiu pakviestas, važiuosiu, kiek galėsiu, tiek padėsiu. Įvairiose formuose tiek tu, tiek Martynas Pocius buvote įvardėjami kaip pagrindiniai kandidatai palikti rinktinę. Bet vos nuvažiavę į Turkiją tapot vienais lyderių. Gali paaiškinti tokį sportinės formos šuolį? Geras klausimas, kaip paaiškinti. Net nežinau, kaip jį atsakyti, nes, na, matyt, mane galbūt gyvenimas užgrūdino taip, kad ne pirmus metus buvau tarp tų kandidatų sąrašų ir ne pirmą kartą buvau ir atstumtas, ir 13-as buvau, kaip sakant, už borto paliktas. Na, užsigrūdinau to galbūt ir paprasčiausiai galbūt tai suvoki, kad, na, visi yra geri, bet gali važiuoti tik tai 12. Tai galbūt tas padeda taip nusiraminti labiau, nes aišku, apmaudu yra, kai palieki komandą 13, bet stengias dirbi, o čia jau yra trenerio pasirinkimas. Treneris jisai sprendžia, ką pasilikti, kas jisai vis tiek žiūri, prisitaiko prie savo sistemos, kuri žaidėjas labiausiai tinka. Kurias rungtynės dažniausiai prisimeni? Na, turbūt visos rungtynės įstrigo labiausiai, nes
ką mes šiemet nuveikėm, tai tikrai kažkas yra žodžiai sunku kažką tai papasakoti, nusakyti. Bet kiekvienos varžybos buvo išskirtinės ir vien dėl to, kad mes bent jau grupės varžybos visą laiką pradėdami kažkokių tai minusų, minus 10, minus 15 taškų ir po to sugebėdavome atsitiesti ir laimėti tas rungtynes. Tai, taip kad kažkokių tai vienų išskirti tikrai negalėčiau, o išskirčiau galbūt visą čempionatą. Rinktinė grįžo į Lietuvą, prasidėjo klubų rūpesčiai. Buvo ir ramus dėl artėjančio sezono. Šiemet skirtingai nei pernai metais atsiminu, kad labai bijau važiuoti rinktinė be klubo. Todėl galbūt ir nežinau, kaip čia įvardinti, galbūt paskubėjau, gal ne, nežinau, dėl savo tų kažkokių tai, ką gyvenime padarau, niekada nesigailiu. Tai pasirašiau su Murcijos klubu pernai vasarą. O šiemet kažkaip tai nelabai norėjau skubėti, aišku, ir nebuvo per daugiausiai variantų iš ko rinktis, taip kad maniau nuvažiuosiu į čempionatą, o kai bus, laikas parodys. Tai po čempionato, aišku, buvo keli pasiūlymai, bet jie nebuvo, kaip pasakyti, tokie konkretūs, kaip Žalgiris siūlė. Tai vis tik sakau, dar galbūt pasikartosiu, kad esu galbūt dvigubai laimingesnis, kad esu Lietuvoj, Žalgirį. Vis tik namai arti, šeima, draugai, viskas, ta pati kultūra, jau esi pripratęs prie jos ir žinai viskas, kaip kalba. Kai išgirdai Žalgirio pasiūlymą, buvo dvejonių? Ne, visiškai nebuvo dvejonių ir sutikau net nedvejodamas. Pirmas didžiulis tavo blykstelėjimas buvo lemiamas metimas į Jaseko Prokom krepšį. Ar pameni, kiek tokios svarbos metimų per karjerą esi pataikęs? Na, per karjerą tų tokių metimų tikrai nebuvo labai daug. Esu įmetęs ir kitose komandose, kai žaisdom, bet sakau, kad kaip pasakyt, kad čia galėtum suskaičiuoti ant kojų pirštų, rankų pirštų, tai tikrai, tiek nesu įmetęs. Praėjusiais metais įvairūs portalai, televizijos įsireikščių taip kaifavo nuo tavo pasakytų frazių. Parodėm, kad esam su kiaušais, esu paprastas vaikinas iš kaimo. Kaip tavo draugai reaguoja į tokius pasisakymus? Ne, na, iš tikrųjų, ką pasakiau, tas yra iš ties tiesa, nes esu kilęs iš Klaipėdos, esu, na, kaip pasakyti, paprastas, per daug nereikalauju, būtent kai nuvažiuoju į klubus, pas vienus yra kažkokie tai reikalavimai, galbūt kažkokios tai specialios, gal mašinos, dar kažko. Aš esu toks žmogus, ką duoda, tuo esu patenkintas. O iš tų visokių frazių, tai aišku, draugai pasijokė, nes žino, koks aš esu. Taip kad kažkokių tai tokių reagavimų galbūt, tai tikrai nesulaukiu ir kažkokių tai pastabų, kad kam tai pasakėjai ar dar kažką. Paprasčiausiai sakau tą, ką galvoju ir tiek. Tomai, Žalgirio rūbinėje kabo plakatas su piniginėmis baudomis už vieną ar už kitą. Tavo pavardės ten lyg ir nemačiau, ar tai reiškia, kad Tomas Delininkaitis yra pavyzdingas berniukas? Na, negaliu pasakyti, kad esu pavyzdinis berniukas. Aišku, ir pats mėgstu papokštauti, ir pats mėgstu iškviesti kažkam tai pokštų. Ir būna tų tokių dalykų, kai tos yra visos baudos už technines pražangas. Aišku, stengiuosi savo visas emocijas, savo nervus valdyti aikštelį, nes toks, aš galbūt esu daugiau toks šaltakraujiškas aikštelį ir aš niekada galbūt neparodau širdį, džiaugiuosi labai viduje, bet aš neparodau iš išorės, kad aš moku džiaugtis ar dar kažką, nes esu susikaupęs 100% aikštelį ir stengiuosi va tokių kažkokių tai pašalinių ten kalbų, savo nervus ar dar kažką tai nusiraminti, nes aš žinau, kad tai kenkia komandai. Ir juo labiau, kaip pasakyti, kenkia ir mano piniginė, jeigu aš pasižengiu dar kažką ten, pasakau teisėjui, gaudamas tiek nepražangą,
Tai sakau, visų pirma, aš nubaudžiu komandą, o visų antrą baudžiu ir save tuo atveju. Taip kad, aišku, negaliu sakyti, kad nėra pasitaikę man tų techninių pražangų. Sakau, vis tik esam žmonės, vis tik esam žaidėjai ir kartais to savo nervus labai sunku suvaldyti. Bet pasitaiko visko. Pabaigai papasakok apie savo 2011-osius. Kokie jie bus? Na, aš tikiuosi, bus jie žymiai geresni, nei buvo praeitį metai. Aišku, praeitį metai tikrai man buvo asmeniškai labai geri, nes vis tik susilaukiau dukros vasarą. Po to sekė, aišku, pasaulio čempionate bronzos medalis ir aišku, pasilikimas Lietuvoje, kaip sakant, ir kontraktas su Žalgiriu. Tai iš tikrųjų man tie metai buvo išskirtiniai ir tokie sėkmingi, nes aišku, jeigu žiūrėti iš krepšinio pusės, jeigu pas mumis čempionatai prasideda nuo rugpjūčio rugsėjo mėnesio, tai tas pirmas pusmetis tikrai buvo labai sunkus, toks nenusisekęs, nesisekė tiek vat, Ispanijoje toj komandai, tiek asmeniniai rezultatai. Bet jeigu imti vat, nuo 10 iki nuo sausio mėnesio iki gruodžio 31, tai tikrai mane buvo ganėtinai sėkmingi.